Sveiki, su jumis laida Jokių filtrų ir aš Saugirdas Vaitulionis. Sergejus Maslobojevas, vienas sėkmingiausių šalies kovotojų, kurio pasiekimų lentyną puošia net pasaulio čempiono titulas. Tačiau pokalbėje be jokių filtrų apie sunkią vaikystę, tragišką brolio netektį bei žinoma naują meilę. Vilniuje įsikūrusi P9 klinika kviečia patikėti save į gydytojų profesionalų rankas. Gydymas, tyrimai ir profilaktika net 7 dienas per savaitę. Daugiau informacijos ieškokite www.p9klinika.lt. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui. Pastarieji metai Europos ir pasaulio kickbokso čempionui Sergejui Maslobojevui buvo kupini permainų tiek profesinėme, tiek asmeninėme kelyje. Po 2 metų pertraukos į kovą sugrįžęs kovotojas pranešė, kad po 10 kartų jiedu su žmona Airine suka skirtingais keliais. 3 vaikus auginanti pora skirtis nutarė, kaip patys sako, abipusiu sutarimu, o šių metų pabaigoje kovotojo širdį užliejo nauji jausmai. Sergejau, tai neseniai apskriejo graži žinia apie naujus jausmus. Taip, kaip ir metai gražiai prasidėjo. Na, žinai, praeitį metai buvo tokie sunkokie. Praeitį metai mane labai stipriai daužė nuo pat pradžios. Šitie metai su tokio saulės spindulėliu prasidėjo. Taip, ir yra savo gerų pusių, savo sunkių pusių, bet yra ir tokių saulės spindulėlių, kurie duoda viltį, kad viskas bus labai labai gerai. Bet matau, aš visai esi laimingas šiuo metu. Tai žinokit, netgi ne vieną sutikau iš pažįstamų, su kuriais rečiau matausi, sako, tai matėsi praeitais metais, toks susitinkis, atrodo šypsais, atrodo šneki, bet matosi, kad kažkas ne taip, sako, su tavo veide. Sako, dabar vėl akis žyba, vėl, sako, ta natūrili tavo šypsnio su tavo to joko, kur užkrečia visą kambarį, tai matosi, sako, kad kažkas gyvenime pasikeitė, taip. O paminėjai, kad praėjo metai daužė nuo pat pradžių, ką turi minti? Buvo labai tokių daug gyvenimo išbandymų. Mes, žinai, kaip žmonės visi bijo išbandymų. Viskas, kas yra nauja, tas mums yra nepriimtina. Atsimeni tą momentą, kai uždraudė visiems rūkyti baruose. Taigi čia koks sukelėjimas buvo, o kaip čia taip, o. O dabar nueini ir supranti, blemba, dabar prasmirdusiam grįžti namo iš restorano, ta prasme, taigi, blemba, geras sprendimas buvo. Tai lygiai tas pats ir su visko, kas vyksta gyvenime, aš manau, tai yra dovanos, kurias reikia ir būtina priimti ir už kurias būtina būti dėkingiams. Naujas gyvenimo etapas, jį reikia su atvirom rankom priimti ir jį gyventi, džiaugtis. Tad, žinai, galbūt pats konceptas šeimos, kurį aš turėjau, tai buvo, žinai, vienas iš tokių pagrindinių dalykų, kurie į mano gyvenimo variklių. Ir kai jis pradėjo birėti, iš pradžio aš toksai labai nepatogiai jaučiausi. Bet paskui, žinai, pradėjau su savim pats bendrauti, tokius klausimus savo įdomesnius uždavinėti ir pat galvojau, kad niekas nevyksta veltai. Yra gyvenimo etapai, kuriuos tu turi praeiti, kuriuos turi išgyventi, už kuriuos turi padėkoti, bet šitas lapas susidaro, važiuojam prie kito. Dabar gyvenimas tau duoda naujus iššūkius, naujas tavo gyvenimo etapas prasideda. Mėgaukis procesu. Visiems netgi sakau, dabar pas tave atvažiavau iš mokyklos, vienos įgyvot paskaitą vedžiau, ir sakau, kad klausimas yra visiems paprastas. Turbūt gera būti pasaulio čempiono, ne? Pripažintų numeriu vienas stipriausių pasaulio kickboksininkų. Na, turėtų būti gera. Nu, tai visi, jo, labai, sako, jo. Tai žinokit, sako, aš irgi taip galvojau. Gal gyvenimas pasikeis. Gal, vat čia buvo pagrindinė svajonė, vat tapti pasaulio numeriu vieną, taigi čia, wow. Nuskamba tas gongas, pakvičia į vidurį, pakelia tau ranką, tu emocijom apsipilė, apsiverki ten, vau, tu pagaliau tavo svajonės įsipildė, čia viskas, apmauna diržą, jės, tu nepaipsi, fotkina, intervą paima, viso. Tu nueini nuo ringo, viskas, tu grįžti namo, tu lygiai taip pat važiuoji į parduotuvę, tu lygiai taip pat plauni vaikams užpakalį, gamini valgyti, tu lygiai taip pat siurbliuoji, tu lygiai taip pat skalbėsi, lygiai taip pat eini treniruotis, niekas nesikeičia. Ir tada tu supranti, kad, blebo, nejaugia, aš veltui, vat, stovėdamas čia, svajau apie tą savo karūną.
Ir atrodo taip, žinai, kad nu, čia turėjo kažkas genutik. Bet iš tikrųjų kryptį, ypatingai vyras, kryptį jis privalo turėti. Vyras be krypties yra daržovė, aš manau, mano nuomonė. Kryptį jis privalo turėti. Bet ne pagrindinė jo svajonė yra tikslas. O tikslas yra praeiti tą kelią iki to svajonės. Ir kaip tu evoliucionuoji kaip asmenybė, eidamas tą kelią iki to savo karūnos. Ir tu, kaip tu augi, kaip tu vystaisi. Va čia yra pats pagrindas. Čia yra pats pagrindas. Nes jeigu pagalvoti apie mane, apie tą patsuką, kuris prieš 16 metų pradėjo, kas yra, čia kiemosi, žinai, ir į ką aš pavirtau, žmogų, kuris važiuoja tūkstantiniam, netgi būna auditorijom, skaito paskaitas. Kada aš būsiu pirmas pasaulyje, kipokse? Tu juokauji? Gal tu nebeger? Ta prasme, nu, nebūčiau patikėjęs niekada gyvenime. O klausyk, vat, vėlgi, pasaulio čempionas, nu, jau kaip ir daugiau nėra ką, ar ne? Čia buvo tavo tikslas, tavo svajonė. Kokia dabar tavo svajonė? Arba tai tą tu jau užsibrėžai, viskas tai čiak padaryti. Ir aš sakau, manau, buvo toksai momentas, kai aš grįžau iš to, vat, su to studižu, atrodo, ir mėgėjusiu pasaulio du kartų tapau, ir Europos, ir kitose organizacijos. O pagrindiniai tapau organizacijų pasaulio čempionų. Ir aš grįžtu, atsimenu, mes dar su to žmona uroste pasitikom, apsikabinom, apsiverkėm ir taip žiūrim. Ir aš toks galvoju, blemba, kas dabar? Pirmą kartą gyvenime, per mano tą gyvenimą su kartu mes virš 10 metų pragyvenom. Pirmą kartą aš neturiu savo atsakymų šitą klausimą. Kas toliau? Ir čia aš neturiu savo atsakymą. Ir čia aš tiesiog toks. Ir paskiau, vat, kai sakau, gyvenimas esi toks labai nesubus dalykas. Jis tau mėto tokius, žinai, įdomius išbandymus. Ir kaip vis tiek viskas išsirituliuoja tai, kad vis tiek atsiranda tas tikslas. Tai koks dabar tavo tikslas? Šiaip. Dabar mano tikslas yra... Taip viskas, kaip sakau, pasisuko praeitais metais, kad ir šeima išbyrėjo ir per klaidą labai nekompetitingo daktaro aš praradau titulą. Tai tikslas yra gražinti visų pirmą titulą. Tada dabar yra nauja formulė kovos, jinai sena nauja, nes seniau anksčiau darydavo 8 kovotojų turnyrus. Ta prasme, per vieną vakarą, tu turi, kad tapti čempionu, tu turi laimėti 3 kovas. Per vieną vakarą, čia per 3-4 valandas. Taigi tu, kai antrą, trečią kovą išeini, jau guzais apšokusiais su kraujosruvom, galbūt pramušta akim, ir tu vis tiek eini, ir kaip čia tai išbandymas yra belekoks. Sudalyvau tokiam, jį laimėti, gražinti titulą. Nors susikurti naują laimingą šeimą. Ir čia yra pats didžiausias pagrindas mano visų žmonių ir mano asmeniškai irgi lygiai taip pat. Aš noriu būti laimingas. O klausyk, vat, šiek tiek apie šeimą, ar ne? Jūs po 10 metų, ar ne, santokos, sunku tą tašką padėti? Iš tikrųjų, aš va žmogiškai klausiu, vat, kaip vyro, sunku nutraukti tiek metų vat, tą vat, žinok, laimės momentą? Aš kažkaip pradėjau apie tai galvoti. Aš kaip pradėjau apie tai galvoti, tai man sunku buvo, pradžiui, nu, kaip bet kuriam vyrui. Vyrui visą laiką yra, nors moteris sako, žinai, kad vyrai yra stipresni ir ba, o paskui kaip jos savim didžiojasi ir panašiai, kad jos taip pavot išgyveno ir praėjo. Iš tikrųjų, vyrai daug sunkiau perneša skyrybas. Ir nesvarbu, kaip jos jau vystėsi, bet jie daug sunkiau pergyveno, nes jiems vyrams atrodo, kad šeima, žinai, nu, didžiai dalį, aš nekalbu apie visus. Kad šeima čia yra visam gyvenimui ir taip toliau. Jie viską pasiryžė atiduoti gyvenimą už tą savo šeimą. Tai jo, buvo sunku. Buvo realiai sunku. Bet aš savo užduvinėjau klausimą. Ar verta? Nes aš visą gyvenimą sakydavau, kas be nutiktų, geriau tai nutinka anksčiau negu vėliau. Nes mes turėsim daugiau laiko tai išspręsti. Jeigu aš matau, kad jau eina kažkur tai ten, tai gal jau laikas ir pakalbėti šito klausimo. Pakalbėjau, abudu sutikom, nu tavai ir einu. O nes norėjau bandyti gelbėti, nes daug žmonių tiesiog vat, galvoja, einate pas porų terapeutus, tarės, arba ten kažkas sprendimas. Pradžio buvo, paskui nebuvo. Žinai, vat, buvo momentas, istorija tokia labai įdomi. Ir žinai, vat, vieną dieną vat, mes sėdėm, žinai, ten ant sofkės, aš čia ant pufiko ir taip,
скролину. И по полю он только повикслели из Таиланда. Ten draugų Džimas yra Tailandė, kur mes lankėmės ten porą kartų. Sakau, blemba, kaip faina, sakau, ir prašiu jam, žinai, bičiulis, žinau, kaip faina, ten pas jūs, kaip emocijos, žinai, pepimo, kaip prisimenu, kaip pas jūs, žinai, buvo. Bet sakau, bet tai brangu, nes aš iš karto fuk paskaičiavau ir ten įvedžiau netgi, tipo, 5 skristi. Nu, blemba, 11 šaibų reikėtų atiduoti vien už bilietus. O ten gyventi, ten kažką veikti ir panašiai, tai... Ir jis man toksai... You know what, brother? You live only once. Aha. Aš taip pat įsuku, ja, nesakau. Sakau, ką tu galvoji, jeigu aš pradėsiu pasiruošimą varžybom Tailandė? Jis tokia, taip, pažiūri mane, tyli, sako. Tu žinai, kaip tavo draugė, aš manau, kad čia yra labai teisingas sprendimas ir aš tave tikrai palaikau. Bet kaip Tavo žmona? Vis dar tavo žmona? Sako, ne. Aš toks jau. Bye. Ir už 2 dienų aš išskrendu į Tailandą. Aš priimu tą sprendimą, jo, aš išskrendu. Ir aš žinau, kad aš jau grįšiu, kad grįšiu iš tuščius namus. Jo, ir aš grįžau į tuščius namus. O vaikai, ar ne? Jo. Ką tu reiškia vaikai ir dabar, vat, šeima, kaip ir neliko šeimos, bet kokia tavo santykiai su vaikais? Nėra tokio, sakai, nėra tokio faktų, neliko šeimos. Kaip aš sakiau, šeima yra, jinai yra šeima. Čia tavo atsakymė, kaip vyro, tavo atsakomybė. Tu ją kūrėjai sąmoningai, tu privalai rūpintis ją toliau. Tai koks tu vyras, jeigu tu šeimą savo numetė kažkur, tai šiukšlė. Tu turi būti pavyzdys. Jeigu su tavim taip elgiasi, ne faktas, kad tu taip turi elgtis su savo šeima ir su kitais. Tu turi būti tas žmogus, kuris viską pakeisė gerą. Ir mano šeima visą laiką, jeigu tu vaikų mano paklausi, netiesi, tiesiog pasiklausi vieną frazę. Kas mes tokie? Tau nuo 3 iki 9 metų pasakys vaikas. Mes esam šeima. Ir visą laiką taip pasakys. Ir mes po lygiai su jie dalinomis vaikais, po lygiai. Nėra ten daugiau mažiau. Jeigu, pavyzdžiui, aišku, jeigu man reikia išvažiuoti, jinai daugiau pabūna, bet paskui, jeigu jie reikia išvažiuoti, lygiai taip pat aš būnu daugiau su vaikais čia. Nėra taip, kad našta. Čia yra mano vaikai, aš jų norėjau. Aš jų laukiu. Žinai, aš vat, vėlgi, kiek stebėjau jūsų skrybas, vat, mes kažkaip ne vienas skrybas jau esam matę viešas, kai drapstosi purvais, ten vaikų nepasidalina, vaikus naudoja kaip šantažo įrankį, taip toliau. Kai matau vat, jūsų skrybas, man kažkaip susidarė įspūdis, kad jūs labai gražiai išsiskyrėt. Taip, dabar žiūrėk, apie savo skrybas mes iš viso norėjom kalbėti. Mes sakom, iš viso, liekam tabu, viso, gyvenam savo gyvenimus, tegul neliečiam šitų temos. Bet kaip supratom, po kurio laiko, kad mums vis tiek reikės savo asmeninį gyvenimą gyventi kažkaip tai, o kai niekas nežino, tai atrodys, kad ar aš kažką apgaudinėjau, ar jinai kažką apgaudinėjau, nu, bus ne taip. Ir čia tas momentas buvo su mūsų žvaigždutėm, tom žymiom, jo, Siglis su Sadaičiu. Ir buvo kaip tik puikus momentas po jais palysti ir paskelbti greitai apie savo tą, kad faktas būtų, kad jeigu kažkam klausimai kils, kad yra faktas. Ir taip pat tyliai nueiti. Man, prie mano vaiko akivaizdai, man jų mama yra nustebiausia moteris. Jų kambariuose vis dar mūsų visų šeimos portretai yra, jos nuotraukos, mama yra numeris 1 mano vaikam. Jis tokia ir bus. Jis man pagimdė 3 vaikus, aš esu be galo jai dėkingas. Jis nustabi yra moteris. Tiesiog atėjo laikas jai eiti savo gyvenimą gyventi, atsiskleisti jai kaip asmenybė, nes jinai ilgus metus gyveno galbūt mano gyvenimą labiau negu savo. Už tą aš esu jai taip pat dėkingas. Aš tik tai esu dėkingas. Ir einu toliau. Ir supranti, ir kai mes šūdas nesidrapstom, mes neapykantos neturim, vat, nebandom ten kažką bandyti tvarkyti, kol nesusitvarkom taip, kad iš gražius rožės ten dinozauras gausis, žinai. Tai viskas gražiai ir gavosi. Mes... Labai gražiai bendraujau, tai niekam neįdomus tokios poros, žinai. Čia yra praeitas etapas, aš jau turiu kitą etapą gyvenimo. Tai va, prie to gražaus etapo dar prieikim. Kiek žinau, tavo
Nauja mylima moteris, jūs pažįstami be maž 20 metų? Ne 20 metų, kokie 18-17 gal. Na, link 20 metų. Vis tiek, kaip čia taip nutiko, kad tiek metų pažįstami ir čia tokia... Mes susitikom. Tiek metų. Mylėjai tikėjo ir tiek daug nebėga. Nu, žodžiu, mano dama, mano širdelė, jinai labai... Sako, kad jinai labai puoselė mūsų santykius, nes jinai yra... Jei irgi santykiai nėra toks dalykas, kuris ateina, išeina, ateina, išeina. Tai jinai labai nori tą privatų gyvenimą kol kas palaikyti privačiai. Jinai nenori apie tai labai daug kalbėti, labai daug skleisti. Ir aš gerbiu jos nuomonę. Galiu pasakyti tik tais tiek, kad mes su ją buvom susipažinę bendroj kompanijoje vėlgi, Klaipėdai. Ir čia va taip netyčia kažkaip tai pamačiau jos nuotrauką ir parašiau. Už 100 metų galvojau, Santa, kaip tu, ką tu? Ir žinai, ir netgi ne kažkokios net mintis, nes tuo metu, aišku, kai išėjo žinia, kad aš esu laisvas vyras, tai dėmesio buvo apsuptas pakankamai. Vat norėjau klausti, kaip ten su tuo dėmesio netgi labiau negu pakankamai, sakyčiau taip. Bet supranti, bet tu netgi kažkokio, net nei kažkokio, nei fizinio potraukio neturi, nu kažkokio, nei kažkokio atgalinių minčių, tiesiog kaip seną, pažįstam seną draugę, pamatai, wow, tai gal susimatom, gal kažką ten pakalbėsim, kaip ten kas užaugo, kaip iš, žinai, iš to ančiuko į tą gulbę, žinai, pavirto, kas kaip iš bendrų pažįstamų, kas, žinai. Ir mes pas mūsų pirmas pasimatymas, žinai, kada buvo, kai vėlgi aš eilinį kartą pavoliau kažkokį skandalą. Tai buvo per Vilniaus ryto prieš Wolves rungtynės, kai ten buvo riaušės prasidėjo. Ir žinok, po tų varžybų man nenorėjosi kviesti jos pas savęs. Man nesinorėjo kažkokio pereiti prie fizinio kontakto. Bet aš norėjau ją labai, labai pamatyti dar kartą. Jinai vėliau man reikia pasakė taip, kad tai žinau, kad aš nežinau, kur aš iš viso čia buvau papolos. Jis sako, pas mane kitokias būdavo vietos lankamos ir kitokia aplinka, bet sako, negi tam visam chaose, sako, aš pasijutau taip saugi, o aš pajutau toks, žinai, toks. Nu, taip sunku paaiškinti žodžiais, tu vis tiek tu pajauti tai. Įsimylėjai. Kažkoks dzink buvo, o toks, kad... Aš dar nesupratau, kas ten buvo, bet sakau, aš noriu tave dar kartą pamatyti. Sakau, kada mes dar kartą susitikėjom? Vėliau, kai susitikom, antrą kartą, aš jau supratau, kad niekur nedings. Ar mums laukti vestuvių? Čia yra... Kaip yra... Aš kaip vyras, kaip normalus vyras turėtų būti, jeigu jis įsirinka savo moterį, tai jau tik nuo jo priklauso, ar nebūsiu ar ne. Tu kaip vienas vyras, mūsų prigimtis yra medžioti, užkariauti, užvaldyti. Jeigu tu nesugebi to, nu koks tu vyras? Aš manau, kad aš jau tada nusprendžiau, kad jo, kad aš noriu, kad nebūtų šalia manęs ilgą laiką. Taip kaip dabar viskas vystosi, taip kaip mes dabar sprendžiam kai kurios klausimus, kurie kyla, nes vis tiek mes esame du skirtingi žmonės ir atrodo, tam pačiam mieste augė, vos ne šalia rajonai buvo, bet kaip jis sako, iš skirtingų pasaulių esam, nes ratas ir bendravimas ir kompanijos visai buvo skirtingos. Bet kaip mes sprendžiam tos neaiškumus tarpusai, man aš pats šokiruotas esu. Arba čia tiesiog yra branda, arba čia tiesiog yra toks vienodas požiūris, arba taip tiesiog mums gaunasi, nes mes abudu ant tiek to norim. Bet jeigu viskas taip klostysis, kodėlgi ne? O atpaminėjai viešumą. Kaip manai, ar viešumas kenkia? Šeimai kenkia santykiam. Faktas.
Faktas, kad kenkia, todėl kai kurie žmonės jo labai vengia. Žinai, kai aš pradėjau savo kelią, aš labai, dar būdamas vaikis ten, savo 20 nežinau, metų buvo ir aš labai norėjau ir to žinomumo, ir tos pagarbos, ir tos meilės ir panašiai, bet aš tada to nesuvokiau, kas dar ateina, kiek šūdo ateina su to viso gėrio. Pasaulyje viskas yra balansė, viskas. Ir kuo daugiau meilės, dėmesio, pagarbos tu gauni, tuo daugiau šūdo tu gauni. Lygiai taip pat, tu žmonės, kuriuos tu gyvenime nematai ir 99,9% kad tu jį nematys ir jie tavęs nematys gyvai gyvenime, jie tavęs nekenčia kaip artimiausių priešo. Lyg tu ant jų mamos kapo buvo iššokęs. Supranti? Jie taip tavęs nekenčia, taip tavęs nemėgsta ir taip nori tave sujodinti, taip tave nori apkalbėti, tavo kažkokius nesąmonės padaryti, kad tik tai sisko... Ir sėdėti, drebėti. Get a life! Tiesiog, get a life! Ir kodėl aš nesuprantu tokių žmonių, todėl kad, supranti, netgi prie virš Aušvico vartų, kur žmonės mirt praktiškai važiavo visi, nu, dauguma tai tikrai, buvo prašyta, darbas išlaisvina, susiras gyvenimą, susiras veiklą, dirbk, vystykis, auk kaip personality, jo, kaip asmenybė. Jeigu tu to nesugebėsi padaryti, tai tu toks ir būsi. Atsiprašau, nenori nieko žysti. Delfi 15 minučių komentatorius. Man tai, pavyzdžiui, niekada gyvenime nebuvo kilusi mintis parašyti kažkokio šūdino komentarą apie kažką. Jeigu mano pažįstamas bent jau žmogus yra, tai aš laiką priimsiu, sakysiu, gali mano namai priimti, gali ne, bet jeigu aš tave gerbiu, aš tave myliu kaip žmogų, aš pasakysiu taip ir taip. Jeigu aš parašau komentarą, tai tik tais palaikinti žmogų, padrasinti, nes aš matau, kad žmogus, jeigu ypatingai pažįstu žmogų, kad jam reikėjo per save perlipti ir kažką nuveikti. Nu, faktas, wow, nes mums visiems reikia to padrasinimo. Nes mes taip tam šūdį verdam. Nuo vaikystės mes daug esam, tu turim traumų, vaikystės tų traumų, bullying, negavimas meilės, paprasto apsikabinimo. Vaiko, kiekvienam vaiko reikia aukti glėby, jam reikia meilės. Mano vaikai per, nežinau, per kiek valandų, čia 3-4 valandas, kaip mes matomės, kai aš grįžtu iš treniruočių, prieš pūdį jam paguldant jiems jos lovą, ir man tiek pasako, tėti, aš tave myliu tiek kartų, kiek žmonės per metus negauna. Kaip aš galbūt negaudavom per savo daug metų vaikystės. Nes mes stengiamės dalintis tą meilę, nes mes suprantam, kad tu turi kur, tu pats esi visų pirma savo gyvenimo kalvis, tai lygiai taip pat ir atsakai už kitus, kurie aplinkui tave yra. Gyvenimas Sergejui išbandymų nepagailėjo nuo pat vaikystės. Nuo mažens gavęs mažai artimųjų meilės, garsus vyras vėliau išgyveno tragišką brolio netektį, kuri, kaip paskleidžia kovotojas, jį atvedė į kelią, kuriuo jis eina dabar. Kokia buvo tavo vaikystė? Spalvota. Nu, tai mes juokiamės dabar irgi mokyklai buvom. Sakau, bandau čia išaiškinti, man aš dar rusų kalbą pabiškiai užmiršinį, nes ten buvo daug ukrainiečių rusakalbių, kur reikėjo rusiškai kalbėti, ir taip laužiu tą savo liežuvį ir sakau, nu sakau, gerai, kad suprantamiau buvo, jaučiu, kad esat matę, sakau, kas yra matę slovo pacana, ir čia visi, jo, sakau, tai vat buvo mano vaikystė. Aš nebuvau tada asmenybė tuo metu, nes kai aš buvau mažas, mane prižiūrėdavo, tėvai dažnai dirbdavo, prižiūrėdavo mane mano vyresnis brolis iš tečio pirmos santokos. Kartais. Arba babulė, mano tečio, amžinatilsi, tečio mama, arba vat brolis. Ir jis man, nors jis mane vis laikę skriausdavo, vis laikę muždavo, kankindavo, bet jis man vis laikę sakydavo, stokis ir bandyk dar kartą. Nebandai systi, nebandai skūstis, nebandai daryti, stokis, sakiau, bandyk dar, ir aš žinodavau, kad aš to vėl gausiu. Bet aš vis laikai stojausi ir bandžiau dar kartą. Ir paskui, kai aš jo netekau, aš pradėjau to pavyzdžio iškoti kažkur tai gatvė, kažkur tai rajonuose, vyresnių. Ir aš darydavau beleką, nes mano akimis aš nesugebėjau būti pats asmenybė. Aš galvoju, kas aš to, aš niekas. Sunkus paauglys buvai? Sunkus. Prisidirbęs buvai? Labai daug. Ir už ką gyvenimas man gražino nemažai. Ir turbūt todėl aš ir dabar renku tos karmos taškus ir aš stengiuosi dalinti savo patirtį, nes aš sakau, kad jeigu aš gyvenime turėčiau teisingą pavyzdį, aš būsiu visai kitų kelių būčiau nuėjęs, būčiau
daug geresnė asmenybė. Bet žiūrėk, tai kurioje vietoje pas tave nutiko tas lūžis, žinai, nes iš sunkaus paauglio besitrenčio gatvėse, ar ne, prieš mane sėdė pasaulio čempionas. Tai kurioje vietoje tas susiėmimas toksai nutiko, kad tu nuėjai teisingų kelių? Buvo du etapai. Pirmas etapas... Nes galėjai baigti kalėjimą, manau. Geriausiu atveju. Tam gyvenimu, kur aš gyvenu, geriausiu atveju. Pasakysiu taip, kad pirmas dalykas, kaip aš sakiau pradžioje, tikslo atradimas, svajonės atradimas, krypties, į kurią eiti, aš noriu tos karūnos. Ir aš pradėjau link jos ir jau mano mindsetas pradėjo keistis. Jo, aš aišku, paplink tai pradėjau statytis, bet man pagrindinis mano kelias, mano pirmas treneris labai man gražių žodžių buvo pasakęs, kažkada aš taip jaunas pažvengdavo, atsimenu, nes gražiai skamba, bet neįsivaizdavau, kas tas yra. Jis sakė, tu, sako, dabar esi tau 16 metų, tavo paauglys, sako, dabar tas tai hormonai groja, sako, tu nori ir draugų, ir linksmybių, ir pinigų, ir mergaičių dėmesio nori, ir pagal tos jonus bėgi, ir ta, ir ta, ir ta, ir ta. Bet sumoj, ką tu gauni? Visko pabiškiai arba sumoj nieko. Sako, mano patarimas būtų, sako, išsirinkti vieną kelią, pavyzdžiui, tą patį sportinį, mano pirmas treneris buvo sunkios atletikos treneris. Ir tuo keliu, jis yra sunkus, vienišas kelias. Bet kai tu jį darai nuoširdžiai, ateina rezultatai ir ateina su to ir pagarba, ir meilė, ir pinigai. O kas tave atvedė į sportą? Man iš tikrųjų, o turbūt tas, kas mūsų žavėjo su mano amžinatilsiu broliu, kovos menai, ir į sunkį atletiką aš papuoliau grinai per kovos menus. Nes pralinėdamas pamokas, su draugelis, pamačiau bokso kriaušę kabančią. Ir atėjom į salį pasidomėti, kas ten kaip vyksta, nes jau daug kartų gyvenimas man siūtė tą galimybę, tipo, vienas sportuoja, kitas sportuoja, ir aš vis pagalvodavau apie tai, bet žim būdavo. Visą laiką bijodavau į tą salę. Ten, kur gatvėse, visą laiką ten dalyvaudavo tuose muštynėse, tuose visokiose suimuose. Bet eiti sportuoti ten, kur sportuoja profesionalai, nežinau kas, bet kažko mintyse sukdavosi tą patį juostą. Ir dabar, kai aš saviugdą užsiimu, aš suprantu, kad tai buvo instaliuota programa žmonių, kurie turėdami savo baimės, bandė apsaugoti mane. Tengi sulaužys nuosi, ten tu muš galvą, ten būsi debilas, ten būsi invalidas, su nužmuš, ten į kriminalą patrauks, ten ta. Liktai kriminalą aš jau nebuvau patraukęs. Liktai pas manęs nuosis jau gatvėje nebuvo du kartus lūžus. Liktai pas manęs rankos irgi nebūdavo atidaužytas ir lygiai aš problemų neturėjau gatvėse ir gyvenime. Visą tą aš jau turiu. Bet vat, kad ten kažkaip tai kitaip turėsi visą tai. Supranti? Tai vat, sportas. Man davė tikslą, man davė kryptį. Ir aš kai pradėjau ten, pas mane jau pradėjo po biškį viskas filtruotis. Antras dalykas, kuris mane iš viso pakeitė, jau, jeigu ten jau taip pasisuko gerai, tai čia buvo iš viso toks. Kai aš pradėjau lauktis pirmo savo vaiko. Aš vaiko labai norėjau, nuo dar būdamas 18 metų, aš jau galvojau, kaip aš noriu. Čia turbūt vėlgi ta trauma, galbūt vaikystės tokia... Norėjai grįžos šeimos? Norėjau brolio. Norėjau auginti du brolius. Ir savo visą laiką mintysiu, kaip aš norėčiau auginti du brolius, ir kad jie būtų kaip kumštis vienas už kito, kad jie būtų pavyzdys, kaip būtų tikros vyriškos meilės pavyzdys. Kaip broliai turi gyventi, kaip petys į petį turi būti. Bet tavo brolis tavo labai didelis autoritetas buvo, kiek girdžiu. Nu, tai buvo, nedaug ten metų buvo, bet buvo. O galiu paklausti, kas broliui nutiko? Paskendo. Jisai yra tokie periodai, klaipėdokiai. Labai bangos didelės. Prie Baltijos jūros tai į molą pasižiūrėjo tų bangų ir vieną iš tų bangų sako, ir jį kartu su jam paėmė. Galvą jis atsitrenkė į tą ir su jūra kartu išėjo. Išmetė jūrą po kelių savaičių. Ten sako, net pažinti buvo, tai net karsto netidarė. Labai išgyvenai? Ne, tuo metu ne, nes aš nesupratau nieko. Aš nesupratau, aš prie jo karsto stovėjau ir aš gal kaip kažkoks, žinai, subūrimas giminaičių pažįstumų. Nesupratau, kas yra tas netektis, žinai. Bet kai man jau buvo 20 kažkiek tai metų, ir dar tada, sakau, aš pas manęs dar toks buvo pusiau kelias buvau, tai ir alkoholį tada vartojau, ir ten, ir žinai,
от išgeręs, jeigu grįždavau namo, nesvarbu daug, nedaug, o pas mane būdavo tokie kartais, kad atsikeldavau vidurį nakties ir aš raudodavau. Raudodavau ir man, sako, taip širdį skaudėdavo dėl brolio, kad man taip jo trūksta. Man taip trūksta tos broliškos rankos ant pėties. O kiek tuo metu buvo? Viskas bus gerai. Nu, vaikas aš buvau. Jeigu, jam buvo 5 metų, buvo 6 gal metai. 5-6, kažkas tokio. Vaikas aš buvau. O, žiūrėk, sportininkams, ypač vat, tavo srities sportininkams, beprotiškai svarbu yra savikontrolė. Ar ne? Nes, pavyzdžiui, vat, turime tų istorijų, ar ne, kai kovotojai nesusitvardo, ten trenkia kažkam tai gatvėj, vat, ir neseniai mes turėjom šitą skandalingą istoriją, ar ne, kai kovotojas ringė, trenkė vienos garsios šeimos sūnui. Kaip tu vertini, vat, pavyzdžiui, vat, kad ir tą pastarąjį įvykį? Nu, aš iš viso apie tą cirką, kur ten vyksta, man iš viso šlikštų apie jį kalbėti. Šiaip net nenoriu kalbėti. Čia yra, aš ir suprantu tokį dalyką irgi ir savo vaikams sakau, kiekviena prekė yra pirkėjas. Sakau, vaikai, bet kokį šūdą paleisk, atsiras vis tiek dundukas, kuriam to šūdo reikės. Ten su kovos menais visiškai nesusiję niekas. Ir tie dalyviai ten nekovotojai. Jie nesportininkai, jie nesportuoja, jie ten alkoholikai, narkomanai susirinkę. Tai, kas ten atsitiko, tai yra natūralus dalykas, nes ten tokia publika. Ten to vaiko iš viso neturėjo būti. Iš viso, jisai ten neturėjo iš viso būti prileistas ten apskritai. Ir kad jis ten atsirado, jie ten tokią nesąmonę eilinę padarė ir ten tie, alė, bandė save kažkaip tai pakelti, nors ten kas ten pakelti. O gerai, bet grįžkim prie to, kad sportininkai, va, tavo srities, ta savikontrolė. Taip. Pavyzdžiui, kaip tu ją, vat, ugdai, nes vat, būna riaušių kažkokių, būna, žinai, ir labai dažnai būna, kad provokuoja, pavyzdžiui, vat. Faktas, kad provokuoja. Ir pavyzdžiui, esi susidūręs tu, pavyzdžiui, kad tave kažkas bandė išprovokuoti. Aš tu papasakau vieną istoriją. Aha. Aš tu vieną istoriją papasakau. Ankiek parodo, ankiek daugiau žmonių yra imbecilai. Na, taip. Liūdna, bet tai yra tiesa. Kažkada aš čia buvo atvažiavęs į vieną naktinį klubą. Nu, draugai pakvietė, ten kažkas buvo uždarimas, jis sako, nu varom, tipo, į vieną klubą nuvarysim. Nu varom. Mes ten atsistojom, kažką gušnuojam, taip, pašnekamės, taip, šnekčiuojamės ten. Ir iš viso ten neprina, ne man nepažįstam, žinu, Sergejau, čia tu? Tugi legenda. Čia jisai pradė prie visų man rankas bučiuoti. Bramba, aš nejaukiai pasijutau, sako, čia aš tave stebiu, čia daug metų, tu mano įkvėpėjęs, čia man, tu man, sako, malonu, viskas, čia pagarba, viso. Jisai, viso, pasakiausi, nu, aš toliau, žinai, tiesiog su kolegom, žinai, kišnekamas. Ir kažkokia viena pažįstama buvo prie jis, nu, tokia mažykė, ta mergičkė, žinai, eina kažką ten pasako, o ten, žinai, klubė, mažai vietos, ten viskas taip susispaudė, žinai, ir mes taip, žinai, stojom, primaro, jinai ten pasako apie savo ten stovyklas, kokias ten važiuoja, tokie retritus, žinai, daro. Nu, man įdomu, nes aš pats savį ugdos kelią, žinai, nu, tai, ir aš taip, nu, taip, ir jaučiu, kad kažkas stumia, ir aš vos ne ant jos, žinai, griūnu, ir aš taip, taip, asumiu, sakau, ką jūs daro, sakau, nu, kad nematau, sakau, aš krendu, kam stumdo, ir čia tas pats, ir jis, ką tu čia darai, o girdi tu, ir aš tada šokio, ir jis, dar vienas buvo toks supornikas, reikia kuotas. Raimundas Klevavičius, jisai tokiam spogus žiūri akim ir sako, nežino, ką daryti. Sako, ir aš pats bijau prie tavęs. Ir tu nieko negali daryti? Ir aš toks, žinai, ir čia, jisai, tu, ne valandos, nežinau, ne praėjo valandą gal, jisai man rankas bučiavo, sakė, kad aš esu jo įkvėpėjęs ir čia jis mane bydlą vadina. Ką darėjai? Aš nusisukau, aš pažiūrėjau į savo tą kolegą, nes jisai bendrauja su personalu to klubo. Parodžiau ir toliau, žinai, klausau ir tą, žinai, bet reikėjo kvepuoti atlokį, bet sakė, raminkis, kvepuok. Aš taip ir dariau. Ir jisai mane jau tempo už to, ne, nu davai pašnekėsim, visgi davai pašnekėsim, davai, bla, jau girdžiu, atsisukai, jau apsauga jau įveda. Ir žinok, daug maloniau, kai kažkas padaro tą darbą už tave.
Tai, Sergejau, ačiū labai, kad atėjai į laidą. Mūsų draugai P9 klinika, kurie turi fantastiškus gydytojus, turi tau dovanų. Ypač dabar, kai blogas oras jaučia virusai, tai kviečiu pasistiprinti sveikatą. Ir žinoma, žinau, kad pas jūs yra katė. Tai mūsų bičiuliai, didžiausias veterinarinių klinikų tinklas Vilniuje 8 drambliai, taip pat katė siunčia linkėjimus. Gokui linkėjimai. Tai tiek pokalbių be jokių filtrų šiandien. Ačiū, kad žiūrėjote, o mes pasimatysime lygiai po savaitės. Vilniuje įsikūrusi P9 klinika kviečia patikėti save į gydytojų profesionalų rankas. Gydymas, tyrimai ir profilaktika net 7 dienas per savaitę. Daugiau informacijos ieškokite www.p9klinika.lt. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui.